Labą dieną, tai Ignalinos televizijos informacinė laida, kurioje prabėgusios savaitės įvykių apžvalga. Šiandien matysite. Savivaldybės informacija. Ignalinoje įsikūrė viešoji įstaiga Šlapia nosytė. Pokalbis su ignaliniete Jolanta Jaksibogaitė Karpavičiene. Apie vieną iš Ignalinos krašto muziejuje veikiančių ekspozicijų. Orus apžvelgs sinoptikas Vytautas Sakalauskas. Kur ir kada įsigyti eglutę. Diena jūsų dėmesiu savivaldybės informacija. Pirmosiomis gruodžio dienomis Ignaliną aplankė geri bičiuliai Raudonojo kryžiaus atstovų grupė iš Vokietijos Kanuzhageno miesto. Tai buvo jau 15-asis jų vizitas. Ta proga meras Henrikas Šiaudinis svečiams įteikė padėką, dėkojo už nuolatinį rūpestį, paramą bei atvežtą kalėdinę nuotaiką. Raudonojo kryžiaus atstovai aplankė senelių ir vaikų globos namus, atvežė dovanas, taip pat parengė 30 šventinių paketų sunkiai gyvenančioms šeimoms. Praeitą savaitę gruodžio 3-ąją Ignalinoje pristatyti savivaldybės darbai gerinant gyventojų sporto ir poilsio galimybes. Pristatymas vyko sporto aikštynė Aukštaičių gatvėje. Didinant užimtumo galimybes ir miesto patrauklumą bei pagyvinant jau sutvarkytas teritorijas, labiausiai lankomos Ignalinos vietose įrengti lauko treniruokliai, sporto ir vaikų žaidimo aikštelės atokvėpio vietos. Savivaldybės administracijos projekto bendro naudojimo teritorijų ir statinių Ignalinoje pagerinimas darbus pristatė šio projekto vadovas miesto seniūnas Valentinas Rumbutis. Įvairūs spalvingi lauko treniruokliai, skersiniai ir lygiagretės pastatyti miesto paplūdimyje prie Gavio ežero, poilsio zonoje šalia Aukštaičių ir Juozo Čepulėno gatvių, mokyklos gatvėje prie viešbučio restorano Žuvėdra ir paplūdimyje prie Ilgio ežero. Kaip sakė seniūnas, tai puikiai galimybė įvairaus amžiaus žmonėms sportuoti ir puikiai laiką leisti gryname ore bet kokiu metu. Mieste taip pat atsirado 11 poilsio ir atokvėpio vietų pastatytos dvi žaidimo aikštelės patiems mažiausiems gyventojams. Džiugu, kad tas yra ir mūsų suaugusių, ir vaikų, ir aišku svečių miesto labui. Aišku, svečiam mes visada norim, kad kas būtų geriau, bet gal kitą kartą pasidžiaukim, kad kas gerai ir mums. Aš manau, kad čia turistai mažiau su šitais įrenginiais naudosis, gal kur prie pležo ar panašiai, bet čia miesto centre, kur yra tie gyvenamųjų namų, tai tikrai patogus užsiėmimas. Aišku, yra žmonių dalis, kurie eina į prie baseino, į sales, ten treniruokliai yra ar kitos sporto rūšys, betgi dažnas prabėgantis, turėdamas keletą minučių, gali pasimankštinti ir čia, ypač jaunimui čia turbūt bus gerai, a ir mums vyresniesiems, kad mažiau polikliniko nait reikėtų, tai galima čia turbūt biškelį užsijimti. Ir dar noriu pasidžiaugti tuo, kad tokie projektai šiom dienom jūs turbūt matėt ir spaudoj, kad prieš 10 dienų buvo priduotas Palūšiai toks panašus objektas, ten iš kaimo rėmimo programos. Šiandien Didžiasalyje mokyklos stadione tokį panašų objektą priduoda. Tai yra labai gerai, kad žmonės tapo tuo suinteresuoti ir aš tikiu, kad tai bus gerai naudojama. Pristatymo renginyje sakė savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis. Visuomenės sveikatos biuro direktorė Edita Ryliškienė džiaugiasi, kad dabar Ignalinoje ir jaunimas ir šeimos su vaikučiais tikrai turės kur praleisti laisvalaikį ir pasportuoti gryname ore. Ji priminė, kad šiuo metu ypač populiarėja taip vadinama gatvės gimnastika. Jaunuoliai ant lygiagrečių ir skersinių atlieka įvairius triukus, mokosi jėgos pratimų. Ignalinoje tuo aktyviai užsiima apie 30 jaunuolių, keli iš jų buvo paprašyti pademonstruoti savo sugebėjimus. Tai papasakokit, kada jūs čia pradėjot sportuoti ir kur anksčiau sportuodavot, kai čia nebuvo treniruokliai? Nu, dažnai buvo treniruokliai. Buvo žiemos sporto centre, treniruokliai stovi, po to jos nugriovė, po to laukiam šitų ir sulaukiam. Tai dabar jau jie tinkami, jūs patenkinti? Nu, tikrai geresnės iš pradžių, kai nugriovė iš karto tuos treniruoklių sporto bazėje, mes jėm į
prie gimnazijos miške sportavom. Tai vasarą dar keliesi, gal 3-4 vaikščiodavom, o dabar jau gaimelini šitie turnikai nauji, jau vis daugiau renkasi. Tai dabar 4 vietos mieste, ar jau užtenka jaunimui sportui, ar dar kažko reikia? Pilnai užtenka, manau. Nu, tai reikia laiko. Užtenka, bet labai gerai būtų pležė, manau, nes ten labai daug žmonių susirinko. Yra paplūdimiai. Ta prasme, skersinis būtent. Ai, skersinio dar trūko ja. Paplūdimiai. Nes ten daug žmonių labai, tai manau, susidomėtų, jeigu pamatytų sportuojančius. Seniūnas pažadėjo įrengti skersinį ir miesto paplūdimyje. Taip pat pasidžiaugė, kad vykdant projektą dar pavyko ir sutaupyti darbams skirtų lėšų, kurios panaudotos jau minėtoms mažų vaikų žaidimo aikštelėms įrengti. Gruodžio 3 šios aikštelės kaip tik ir buvo pastatytos daugiabučių namų kiemuose Laisvės ir Aukštaičių gatvėse. Aikštelės ir treniruokliai žiemą gal ir netaip linksmai atrodo. Dabar jie laukia šiltojo sezono, nors šiaip jau ir žiemą sportuojantiems žmonėms smagu jais pasinaudoti, net ir specialiai nepasiruošus galima išbandyti. Naujuosius treniruoklius pristatymo dieną išbandė ir savivaldybės vadovai. Štai kaip linksmai nusiteikę sportavo vicemeras Gintautas Kindurys. Gruodžio 5-ąją paminėta tarptautinė neįgaliųjų diena. Šiai progai skirti renginiai vyko Ignalino šaltinėlio mokyklos dienos centre bei Dūkšto globos namų dienos socialinės globos ir socialinės priežiūros centre, kur šiuo metu įsikūręs neįgaliųjų draugijos Ignalino skyrius. Šiose įstaigose apsilankė savivaldybės mero pavaduotojas Gintautas Kindurys, socialinės paramos ir kaimo reikalų skyriaus vedėjo pavaduotoja Irena Matešienė, vaikus taip pat aplankė vaiko teisų apsaugos skyriaus vedėja Danutė Ropienė. Ignalinos rajono ligoninėje gruodžio 9 dieną savivaldybės meras Henrikas Šiaudinis ir administracijos direktorius Rimantas Mačys pasveikino drąsuolę Jatulienę, paskirtą laikinai eiti viešosios įstaigos Ignalinos rajono ligoninės vyriausiojo gydytojo pareigas. Anksčiau šiose pareigose dirbęs Stanislovas Olševskis buvo atleistas savo prašymu. Naujoji vadovė drąsuolė Jatulienė ilgą laiką buvo dirbusi Ignalinos rajono ligoninės finansininkė, vėliau privačios klinikos vadovė. Meras dėkojo, kad į tokių sunkių ligoninių metų sutiko imtis atsakomybės ir linkėjo ryšto bei kolektyvo palaikymo sprendžiant užsitęsusią administracinę krizę. Seimo sprendimu nuo kitų metų savivaldybėms bus perduotas kompensacijų už būsto šildymą ir vandenį skirstimas. Tikimasi, kad savivaldybės savarankiškai nustatydamos pašalpų gavėjus kompensaciją skirstis sąžiningiau. Nuo praėjusių metų sausio savivaldybės jau savarankiškai skirstė lėšas socialinėms pašalpoms. Plačiau apie tai kalbėjome su socialinės paramos ir kaimo reikalų skyriaus vedėjo pavaduotoja Irena Matešienė. Tai gal pirmiausia priminkime gyventojams visgi, kas gali gauti socialinę pašalpą ir kas gali gauti kompensacijas. Nepasiturintiem bendrai gyvenantiem asmenim ir vieniem gyvenantiem asmenim skiriama piniginė socialinė parama. Ji skirstoma, kaip ir minėjote, dvi rūšį socialinę pašalpą bei būsto šildymo išlaidų, gerimo vandens išlaidų, karšto vandens išlaidų kompensacijas. Bendrai gyvenantis asmenys arba vienas gyvenantis asmuo turi teisę į socialinę pašalpą, jeigu kreipimosi metu. Nuosavybės teisė turimo turto vertė neviršyje turto vertės normatyvo. Pajamos vienam asmeniui yra mažesnės už valstybės remiamų pajamų dydį, tai yra 350 litų. Ir kiekvienas vyresnis kaip 18 metų bendrai gyvenantis asmuo, vienas gyvenantis asmuo arba vaikas nuo 16 iki 18 metų atitinka bent vieną iš įstatymę apibrieštų sąlygų. Teisė į kompensaciją turi gyvenamąją vietą būstę deklaravę arba būstą nuomojantis bendrai gyvenantis asmenys arba vienas gyvenantis asmuo, jeigu kreipimosi metu bendrai gyvenančių asmenų asmens nuosavybės teisė turimo turto vertė neviršė turto normatyvo, kiekvienas vyresnis kaip 18 metų bendrai gyvenantis asmuo, vienas gyvenantis asmuo arba vaikas nuo 16 iki 18 metų atitinka bent vieną iš piniginiai socialiniai paramai gauti nurodytų sąlygų ir įsiskolinusieji už būsto šildymą ir ar karštą vandenį, ar geriamą į vandenį, su energijos kūro vandens tiekėjais yra sudarę sutartis dėl dalies skolos apmokėjimo.
Šiuo metu kaip tik padaugėjo gyventojų klausimų, kokios pajamos yra įskaitomas į asmens gaunamas pajamas, kreipiantis piniginės socialinės paramos. Piniginės socialinės paramos teikimas, skyrimas yra reglamentuotas Lietuvos Respublikos piniginės socialinės paramos nepasiturintiems gyventojams įstatymu, kuris galioja jau eilę metų ir nesikeičia. Taigi, skiriant socialinę paramą gyventojams, yra vertinamas tiek asmens turtas, tiek jo pajamos. Noriu atkreipti dėmesį, kad šiuo metu yra aktualiausi klausimai apie tai, kokios pajamos įskaitomos į asmens turtą ir pajamas. Išskyriau kelis aktualiausius klausimus. Tai asmens piniginės lėšos, turimos bankuose, kitose kredito įstaigose ir ne bankuose bei ne kredito įstaigose, jeigu jų bendra suma viršyje 2000 litų. Taip pat gautos dovanos, paveldėtos, užsienyje ar iš užsienio valstybės gautos ar kitos faktiškai gaunamos piniginės lėšos. Taip pat palūkanos už turimus indėlius kredito įstaigose ar bankuose. Visos šios lėšos yra vertinamos ir įskaitomos arba prie turto, arba prie pajamų. Vadinasi, galima sakyti, kad gyventojai yra klaidinami, kai, sakykime, ir per žinias, jie išgirsta, kad savivaldybės turėtų pačios svarstyti ir spręsti, kaip daryti su tom, sakykime, pajamom, kurias gauna tėvai iš vaikų gyvenančių užsienį, pavyzdžiui. Taip, nemažai yra suteikta galimybių spręsti savivaldybėms, bet visas sąlygas griežtai reglamentuoja įstatymas. Tai yra įstatyme numatyta dar daugiau sąlygų, todėl atkreipiu dėmesį gyventojų, kad kiekvienu kartu kreipiantis, kiekvieno gyventojo prašymas remiantis įstatymu nagrinėjimas individualiai. Nes aš čia paminėjau tik labai mažą dalį, tai yra kelias tik sąlygas, o jų yra nemažai įstatyme apibriežta. Ir dar žinau, turit informaciją Ignalinos miesto gyventojams. Taip, noriu atkreipti Ignalinos miesto gyventojų dėmesį, kad nuo 2015 metų sausio 1 dienos prašymai būsto šildymo, geriamo vandens išlaidų, karšto vandens išlaidų kompensacijoms gauti bus priimami Ignalinos miesto seniūnijoje. Anksčiau gyventojai kreipdavosi į socialinės paramos ir kaimo reikalų skyrių. Taigi nuo sausio 1 dienos kreiptis reikėtų į Ignalinos miesto seniūniją. Savivaldybės administracija dėkoja visiems dalyvavusiems šventinėje akcijoje Sukur kalėdinį atviruką ir pradžiugink vienišą senelį. Gauta apie 350 atvirukų iš rajono švietimo, globos įstaigų, kultūros ir sporto centro, dailės studijos, Didžiasalio vaikų kūrybos centro. Vaikų kūrybingumas ir išmonė beribiai. Mokytojų ir auklėtojų padedami jaunieji menininkai sukūrė tikrai puikių darbelių, spinduliuojančių šilumą, gerumą ir švenčių laukimą. Atvirukais dabar grožysi savivaldybės darbuotojai ir lankytojai, o prieš pat šventes jie pradžiugins vienišus senelius. Tikimės, kad vaikų širdelių gerumo pripildyti darbeliai taps mažų kalėdinių stebuklų. Gruodžio 12 dieną savivaldybės administracijoje surengta didelė graži kasmetinė jaunųjų talentų apdovanojimo šventė. Vėliau jos dalyviai pakviesti į Laisvės aikštę, kur buvo įžiebta miesto eglė. Apie tai papasakosime jau kitoje laidoje. Gražaus jums švenčių laukimo! Benamiai gyvūnai vieni jais piktinasi, kiti gaili, bet reikia pripažinti, kad tai problema, kuri savaime neišsispręs. Daugelyje miestų yra gyvūnų globos namai, kurie gali priglausti benamius ir padėti jiems surasti šeimininkus. Ignalinoje to dar nėra, tačiau būdų, kaip spręsti šią problemą, ieškoma. To ėmėsi nauja Ignalinoje įsikūrusi viešoji įstaiga Šlape nosytė. Benamiai gyvūnai. Ši problema aktuali ko gero daugelyje miestų ir miestelių. Neišimtis ir Ignalina. Ką apie šią problemą ir jos sprendimo būdus mano ignaliniečiai? Ignalinoje benamiai gyvūnai problema? Nu, kaip problema? Nu, jų yra, reiktų gyvūnėlių namus, kad įsteigt. Mes kreipėmės į valdybę gal kokius prieš porą metų. Nu, ką sakė, rūpinkitės patys, o patiems rūpintis juk reikia ir patalpų, ir sąlygų visokių. O kaip jūs galvojate, o kaip reikėtų spręsti tą benamių gyvūnų problemą? Gyvūnų benamių problemą rengti namučius arba sterilizuoti. Nedidelį klausimą. Ne. Benamiai gyvūnai Ignalinoje problema? Nežinau, kažkaip tai aš nepastebėjau, kad čia būtų. Nepastebėjau.
Aštai, dėkui. Aš savo prižiūriu. Labą dieną, vieną minutę. Benamiai gyvūnai Ignalinoje problema? Problema. Va čia, turistų gatvėje, labai jaučias? Daug čia kačių, tikrai daug. Ką manot apie tai, kaip tą problemą spręsti? Pinigų reikia, sterilizuoti reikia. Na, tada išsispręstų tą problemą. Ne vienas pakalbintas ignalinietis sakė, kad dėl šios problemos kalti ne gyvūnai, o žmonės, kurie atsikrato pabodusio augintinio tiesiog gatvėje ar prie svetimų durų palieka mažus kačiukus. O gailestingų žmonių, kurie užjausdami beglobius gyvūnus pamaitina, atsiranda nemažai. Benamių gyvūnų maitinimas neretai susilaukia skirtingų vertinimų, ar net tampa nesantaikos priežastimi. Be abejo, gaila matyti badaujančius gyvūnus, tačiau tokiam problemos sprendimo būdui pritaria ne visi. Nu, vat, kad maitina jų pastovi, tai va čia va taip, priprato prie žmonių, a paskui, kai nors eina kas nors, tai tada jau barniai būna siaubas, ypač prie namų savo. Va. Trukdyti jie netrukdo, bet yra tokie žmonių, kurie maitina ne toje vietoje, kur reikėtų jų maitinti. Pavyzdžiui, gal toliau nuo namų ar kažkur laukia, kad nesirinktų prie pat daugio bučio, daug katinų, nes nu, ir nešvara, ir paskui tas maistas išmėtytas. Tai va. Pasidomėti beglobių gyvūnų problema Ignalinoje paskatino neseniai įsteigtos viešosios įstaigos Šlapenosytė aktyvistės ir jų pastangos spręsti benamių kačių problemą. Tai šios moterys daro ne žodžiais, o darbais. Sterilizacija – geriausias ir ne vienadienis šios problemos sprendimo būdas. Nors šios įstaigos vadovė gyvena Vilniuje, pirmadienį ji su keliomis savanorėmis Ignalinoje kelias valandas gaudė benamės kates. Tai tik iš pirmo žvilgsnio gali pasirodyti paprasta. Laukinukės labai atsargios ir vos pajutusios pavojų slepiasi. Šįsyk benamiais gyvūnais besirūpinančių moterų pastangos neliko bevaisės. Pavyko į gaudyklę įvilioti jauną katytę ir atvežti ją į veterinarijos kliniką, kad būtų atlikta sterilizacijos operacija. Šiandien mes susirinkom, atvažiavom iš Vilniaus pagaudyti keletą katyčių, kad sterilizuot. Tiesiog yra surinkti žmonių, nu, paukoti pinigai tam reikalui. Tai va atvažiavom, vieną katę jau nunešėm. Daugiau šiandien jau nepavyko pagauti, bet dar atsivežė maisto bagažiniai, tai išdalinsim tar maistuką ir jau kaip ir važiuosim namo. Paprašėme ponios Daivos plačiau papasakoti ir apie naujai įsikūrusią organizaciją. Tai yra nauja organizacija, VŠI Šlapenosytė. Jinai sukurta spalio mėnesį. Na, tiesiog susikūrėm tam, kad padėti Ignalinos beglobiukams, nes anksčiau mes buvom su kita organizacija, bet kažkaip tai, nu vis tiek, kai esi savo žmogus čia, nes aš esu ignalinietė, tai kažkaip labiau rūpi tas savas miestas, tai vat čia organizacija. Beglobiai, benamiai gyvūnai, problema Ignalinoje? Taip, tai yra problema, nes miestas tai nėra toks jau ten kažkoks didelis labai, bet iš tikrųjų tų gyvūniukų yra labai daug palyginti kaip tokiam miesteliui. Nes prie Kamelio, sakė, yra 20 kačių, kurios įsivaizduokit jau pavasarį, jų bus čiut ne 40. Nu, žodžiu, prie bendrabučių, tenai prie poliklinikos, ten irgi jų panašus skaičius. Girminiuose moteriškė irgi virš 20 maitina. Vydiškėse ten irgi tragedija, nes ten viena mergina irgi viskambina, sako, nu, žodžiu, tikrai yra ką veikti. Tai kaip tą problemą spręsti? Koks jūsų tikslas? Mūsų tikslas yra pagrindinis tikslas, tai yra sterilizacija. Gaudyti, vadinasi, programa, PSP programa, pagauk, sterilizuok, paleisk. Tai va, mes planuojame, kad va, vykdyti tokią programą, kreipiamės kaip ir į savivaldybę, žmonės rašė raštą ir na, tikimės iš jų pagalbos, kadangi finansinės paramos mes gaunam tik arba iš žmonių, arba, nu, galėtų padėti miestas, savo miestui. Ir viskas, tada taip pat planuojam galbūt kažkokią tai prieglaudą ateiti, Ignalinos mieste kažkur tai pasidaryti. Ir kitas dalykas, tai yra šėrimo nameliai. Tai yra tokio šėrimo vietos, kuriuose žmonės galėtų pastatyti namukus, kuriuose galėtų oficialiai maitinti, kur nespardytų, nedaužytų, nenaikintų iš tų gyvūnų, nes tai jau būtų kaip ir baudžiama. Todėl, kad tai yra oficiali šėrimo vieta, kaip ir kituose miestuose. Tai va toks mūsų tikslai tokie.
Na, o daugelis ignaliniečių, ko gero, galvoja, kad galima išspręsti šitą problemą tiesiog pamaitinant, ten, numetant karts nuo karto, ten, kas liko nuo stalo katį. Ką jūs apie tai manot? Tai yra labai blogai. Mano nuomonė, tai yra labai blogai. Ir dar vienas dalykas, vat, mes važiavom dabar vat, šiandien gaudyti, mes prašėm, kad nebūtų šeriamos katės, bet žmonės pašeria. Jie įsivaizduoja, kad katytė pamaitinti ir to užtenka. Iš tikrųjų, tai yra bėda, nes maisto mes tiek niekas... Viso pasaulio pinigų neužteks, kad apšerti šitas visas katės, nes jos kuo geriau maitinsis, kuo geriau gyvens, tuo daugiau dauginsis. Tai va čia va yra bėda, žmonės to nesupranta. Vat ir šiandien veterinariniai viena moteriškė sako, aš neturiu pinigų sterilizacijai, bet kitas klausimas, o tai kai kačiukų atsiveda, tai kur juos dėti, juos arba reikia auginti, arba kitas dalykas, nužudyti, nuskandinti, tai argi čia geriau, negu už tai, kad sutaup, nu ten 100 litų, kad tie 9 metus gyvena kažkur, tai dar daugiau gyvena, tai negi tas 100 litų yra tiek daug, kad vat, neišsisterilizuot savo katės. Nu, va čia va, sakau, maitinimas tik tai yra gerai, žinoma, bet tikrai ne problemų sprendimas. Kokios pagalbos jums dabar labiausiai reikia? Finansinės mums reikia pagalbos, kad mes galėtume sterilizuoti tas katės, plus mums reikia žmonių, kurie galėtų perlaikinėti katytės. Ką reiškia perlaikinėti? Tai reiškia, kad kai sterilizuota katytė, jei kad nebūtų į lauką iš karto su vis po operacijų susiulėm eitų į lauką, kad pabūtų kažkiek tai laiko, savaitę, dvi, pa žmogų namuose. Tiesiog aprūpintumėm maistu, duotumėm kraiko, dėžutę, narvą, viską suduotumėm, reikėtų tik tai palaikyti ir paskui po 2 savaičių netgi ateitų žmogus, kuris su ta kate galėtų dirbti, su tam, kad jau jeigu laukinė, ir išneštų ją tiesiog paleistų į lauką. Reikia žmonių pagalbos. Apie tai Daiva Vasiliauskienė kalbėjo ir dalindama maistą, skirtą beglobiams gyvūnams, kuris nupirktas už žmonių paukotus pinigus. Labai mums kas svarbu, tai mums reikia žmonių. Bet tokių žmonių, kurie, tarkim, kai mes sugaunam katės, kad palaikytų kelias dienas, kad, nu, po tos operacijos, va, tokių, va, jeigu jūs kartais pačios negalit, gal turit pažįstamų, kurie gali, mes visko aprūpinsim, maisto aprūpinsim, kraiko aprūpinsim, nu, žodžiu, visko, narvą duosim, reikia tik žmonių, kad palaikytų. Nors įsikūrusi visai neseniai, ši organizacija jau sulaukė ignaliniečių pagalbos. Iš Ignalinių taip, sulaukėm. Anksčiau truputėlį, prieš keltą mėnesių mes jau pradėjom šitą dalyką vykdyti, nu ten pasiskelbėm laikraštyje ir žmonės buvo paukoję, iš tiesų pinigų paukojom, mes nupirkom 2 narvus ir nupirkom gaudyklę, va šiandien, kurią jūs matėte, tai šitą gaudyklę jau yra nupirta už žmonių pinigus. Va. Ir sterilizuota buvo 1 katė už žmonių pinigus, dabar sterilizuota 2. Ir plus maistas, tai va čia va viskas yra iš žmonių pinigų. Vadinasi, ko gero, tie, kurie nori padėti gyvūnams, turėtų ne pirkt maistą ir šert benamės katės, bet galbūt paukoti šitos pinigus jūsų organizacijai? Na, taip. Aišku, mums labai reikia tų pinigų tam, kad jas gaudyti ir sterilizuoti, nes aš nenoriu pasakyti, kad tikrai dabar marinkit badu tas laukinės katytės. Jokių būdų, žinoma, jas reikia šerti, nes nu, kur jau dabar ten jau jų yra ir nieko čia nepadarysi. Bet reikia mums, kad jų nedaugėtų. Tai reiškia, geriau mes tas kieminukės išsisterilizuokim ir maitinkim tada. Pasistatysim namukus, tenai susivaldybės leidimų tikėkimės, kad jie mums viską tą leis su laiku, nesakau, kituose miestuose. Tai yra, tai reiškia, tai galima. Ir va, ir maitinsim, ir sterilizuosim, ir viską, ir bus labai visiems gražu. Ir žmonės nepyks, nereikės mėtyti pro langus, ten visokių tų likučių. Viską bus vietose, nu taip va. O ką apie sterilizaciją, kaip problemo sprendimo būdą, mano veterinarijos gydytojas? Ar dažnai jam tenka padėti beglobiams gyvūnams? Dažniausia suranda vaikai ar su tėveliais ateina, dažniausiai atsitikus nelaimė, o kas liečia tokia kaip ir profilaktika tų gyvūnų beglobių, kad jų būtų mažiau, tai dažniausiai rūpinasi tos gyvūnų globos organizacijos, tai jos mes turim, nu, tarkim, pasirašę sutartį su jom, aš sterilizuoju jas, kastruoju tos gyvūnus, o tada žmonės nu, atsiskaito gyventojai arba ta globė organizacija. Ką manot apie tokį šitos problemos sprendimo būna kaip sterilizacija? Nu, tai turbūt yra vienintelis kelias toksai geras mažinta beglobių gyvūnų populiacija. Sterilizacija
ilgalaikis problemos sprendimo būdas, sakė veterinarijos gydytojas. Tačiau beglobiais gyvūnais reikia pasirūpinti ir dabar. Tai jau ne vienerius metus daro Ignalinos gimnazijos jaunieji gamtininkai, kurie pasiruošia bendradarbiauti su nauja Ignalinoje įsikūrusi organizacija. Ignalinos gimnazijoje yra suburtas gamtosauginis komitetas, kuris vykdo labai daug projektų ir su tuo susijusių labai daug veiklų. Tai viena iš tokių veiklų ir yra akcija Padėk beglobiam gyvūnui. Šios akcijos metu ir mokiniai, ir mokytojai aukoja maistą gyvūnams ir gali aukoti bet kurį daiktą, kurį galima panaudoti gyvūnų globos namuose. Na ir aišku, surinkę tam tikrą kiekį tų daiktų ar maisto, mes bandome kažkam padėti. Na ir kągi mes šiai minutėje esame nuveikę, tai mes jau esame apsilankę Utenos gyvūnų globos namuose, kuriems šiek tiek padėjome maisto, šiek tiek nuvežėme, taip pat pagalvių, paklodžių, kilimų, taip pat vykome ir į Vilniaus gyvūnų globos namus Lesė. Ten susitikome su ten dirbančiais savanoriais, išgirdome apie gyvūnų įvairias istorijas, kaip jie ten pateko, kiek jų ten yra pasižiūrėjome ir va tiek esame nuveikę šiai minutei. Dabar Ignalinoje atsirado viešoji įstaiga Šlapia nosytė, kuri globoja benamius gyvūnus ir rūpinasi jais. Ar bendradarbiausite su ja? Tai mūsų akcija iš tikrųjų nesibaigė, nes mes praktiškai prieš 2 savaites jau tikrai sužinojame apie šiuos gyvūnus ir būtent apie šią organizaciją. Buvome susibėgę su visais mokiniais ir pasitarėme, kągi nuveiktume šioje srityje ir kaip galėtumėm ir jiems padėti. Tai mokiniai labai norėtų suorganizuoti susitikimą su šios organizacijos atstovais. Labai norėtume galbūt, kad organizacijos atstovai atvyktų kartu su keliais globojamais šuneliais ar katinėliais. Na, o mes savo ruoštų dovanas ruošiame. Šiuo metu, šios akcijos metu būtent, aukoja mokytojai. Na ir bijau prisižadėti, bet tikriausiai, kad 100 kg mes surinksime. Įstaigos vadovė Daiva Vasiliauskinė kalbėjo apie tai, kad reikėtų žmonių pagalbos. Pavyzdžiui, reikėtų žmonių, kurie paimtų palaikyti katytę, kol jinai pasveiks po sterilizacijos. Ar galėtų jaunieji gamtininkai tik tokią pagalbą? Mums visų pirma reikia turėti informaciją, ko jiems reikia, mes dėl to ar norime su jais susitikti, sužinoti, kur jie yra, kokios jiems pagalbos reikia ir galbūt pirmiausia padėsime maisteliu, o paskui ir prisijungsime prie kitų veiklų. Kągi? Panašu, kad jaunųjų gamtininkų paramos organizacija Šlapia nosytė ir beglobiai gyvūnai tikrai sulauks. O gal kas nors išgirs ir dar vieną ponios Daivos prašymą? Labai norėčiau, kad žmonės tiesiog priglaustų po kokį katinėlį, kuris laukia blaškosi tenai mažiukas. Nu, juk šventės artėja galų gale, nu, tegul pasiema nors vieną sušildo, nežinau, suteikia namus. Jei norite ir galite savo namuose priglausti mažą beglobę katytę, paskambinkite vienu iš nurodytų telefonų. O gal, kaip sakė ponia Daiva, kažkam tai bus miela kalėdinė dovanėlė. Žinokit, gyvūnas šiltesnis už kitą žmogų. Gyvūnas niekada nenuskriaus, niekada neįžeis. Sakė mūsų pakalbinta ignalinietė. Šiandien norime jums pristatyti ignalinietę Jolantą Jeksebogaitę Karpavičienę, kuri gyvena ir dirba Vilniuje. Fizinis buvimas tam tikroje vietoje ne visuomet svarbiausias dalykas. Gimtinę galima mylėti ir gyvenant kituose kraštuose. Sakė mūsų pašnekovė, gimusi, augusi, gyvenusi Ignalinoje. Nuolat besišypsanti pastabi, tarsi kiaurai permatanti žmogų ir kaip reta įdomi pašnekovė Jolanta Karpavičienė palieka šilto komunikabilaus žmogaus įspūdį. Jolanta gimė ir augo Ignalinoje iš Ignalinos krašto kilusių Birutės ir Alfonso Jeksebogų šeimoje. 1982-aisiais baigusi Ignalinos pirmąją vidurinę, ignalinietė išvyko mokytis į Vilnių. Vilniaus universitete studijavo istoriją. Dabar Jolanta pati dėsto šiame universitete ir nuo 2009-ųjų dirba Nacionalinio muziejaus Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmų direktoriaus pavaduotoje. Ji puikiai istorikė savo srities žinovė. Deja, gimtinėje vieši retai. Labai gaila, bet gyvenimo tempas toks, jog nedažnai pavyksta išsprūkti, ypatingai savaitgaliais, bet aišku, su mama visada bendravom telefonu, visada viską žinau, tai žodžiu, visada jaučiuosi esant ignalinietė, tik tai ne visada pavyksta savo norus dažniau lankytis gimtojo Ignalinoje gyvendinti. Aišku, ypač jeigu vasara,
tenka būti, tai visada stengiuosi dar ir nulėkti į gamtą, ypatingai prie ežerų. Esu labai dėkinga savo klasės vadovei, mokytojai Liucijai Šidagieniai, kuri visą mūsų klasę iš tikrųjų globojo kaip mama nuo 4 iki 11 klasės ir jos dėka iš tikrųjų suvokėm, kokiam gražiam krašte gyvename. Jinai mums nuo 4 klasės rengdavo ekskursijas, žygius ir ta meilė iš tikrųjų jinai įskiepijo mums nepastebimai. Jau paskui, kai pradėjau auginti savo vaikus, supratau, kokia yra didelė laimė turėti tokį mokytoją, kuris negalėdamas, netausodamas savo laiko, investuoja visą save, atiduoda vaikams ir ypatingai siekdamas pristatyti kraštą, jį pažinti ir jį pamilti. Tai žodžiu, noriu labai padėkoti. Dar besimokydama mokykloje Jolanta buvo aktyvi, žingeidi, visur spėjanti. Tokia ir liko. Ji pati sako, jog mokymasis nesibaigė. Gyvenimas skirtas tam, kad geriau pažintum save, savo aplinką. Esu labai žingeidi, tikrai ta žodžio prasme. Ir mokymasis irgi buvo susijęs, nes siekiu gauti kažkokį gerą pažymį ir taip toliau. Man visada buvo labai svarbus pats procesas. Netgi būdavo taip, kad jau studijuojant, jeigu labai neįdomus dalykas, totaliai neįdomus dalykas, aš jį žiūrėdavau, kaip į būdą lavinti protą. Ta prasme, net būdavo svalsu stebėti, kaip greitai įsimeni kažkokią informaciją. Ir žodžiu, gali save lavinti net ir tuo požiūriu, net ir neįdomią informaciją, bandydamas įsidėti į galvą. Tai iš tikrųjų, manyčiau, kad apskritai žmogui turėtų būti būdingas noras neapkerpėti, nebūti abejingu, nesustoti, nedėjuoti, o apskritai stengti žvelgti optimistiškai gyvenimą. Ir labai dėkinga su savo mamai, kuri, manau, ir įskiepijo tą, gal kažkaip su prigimtim perdavė man savo tą tokį labai šviesų požiūrį į gyvenimą ir smalsų požiūrį į gyvenimą. Ir manau, kad tas vat, noras pažinti, suvokti, žingeidžiai atskleisti tą savo aplinką, gal ją giliau suvokti iš tikrųjų ir sudaro tas prielaidas nepasenti. Studijavau dar sovietiniais tarybiniais laikais ir aišku, tuomet buvo visai kitokios aplinkybės ir norėjau studijuoti du dalykus. Dvi meilės turėjau, kurias ir dabar išlaikiau. Pirma iš jų buvo teisė, labai norėjau studijuoti teisę, jeigu būtų buvę kiti laikai, turbūt būčiau rinkusis teisės studijas. Antroji sritis buvo vokiečių kalba. Apskritai labai mėgstu kalbas, labai patinka jas mokytis ir daug kalbų žinoti, bet vokiečių kalba dar sovietiniais laikais man buvo labai, labai didelė meilė, ypatingai 11 klasėje, kada atėjo jauna mokytoja Laurinavičiūtė, berods, dabar yra Kropienė jos pavardė, ir jinai labai daug mums davė, daug mes išmokom, bet jinai mane tada prilaikė nuo vokiečių kalbos pasirinkimo, nes sovietiniais laikais užsienio kalba jinai buvo visiškai neperspektyvi. Na, o rinkausi trečiąjį dalyką, kuriame jaučiausi stipriausia, visų pirma todėl, kad turėjau tokią puikią mokytoją, klasės vadovę, minėta Liucija Šidagienė, kuri iš tikrųjų sugebėjo per tą visą tuo metu politinę konjunktūrą, žinot, ką mus tada mokė ir kiek daug TSKP suvažiavimų turėjom išmokti, jinai tą duoklę atiduodavo minimaliai ir mes ir Šapokos istoriją paskaitydavom ir daug kitų faktų sužinodavom, ko tą tikrąją Lietuvos istoriją galėdami pažinti. Na ir ta matyta aplinkybė ir lėmė tai, jog būdama jaučiausi šitame dalyke stipriausia, pasirinkau istoriją, o gyvenimas taip susiklostė ir čia jau yra turbūt dėsningi atsitiktinumai ar atsitiktiniai dėsningumai, kad mano pagrindinė studijų kryptis nuo jau studijų dar laiko, vėliau ir dirbant universitete, tapo susieta su vokiškos Magdeburgo teisės recepcija Lietuvoje. Tai studijuodama istoriją, rinkdama medžiagą moksliniams darbams, rašydama knygą, disertaciją ir panašiai, aš iš esmės apjungiau dvi savo meilės į vieną, tai yra tenka ir iki dabar domėtis ir teisės dalykais, teisės istorija, jau europiniam kontekste ir atitinkamai vokiečių kalba yra būtina. O kaip sekasi suderinti užimtumą, pomėgius ir aišku šeimos rūpesčius? Na, nelengvai, tiesą sakant. Iš tiesų, aišku, patiriu tą jausmą, kurio kiekvienam linkėčiau, kada darbas siūlo tokią erdvę, gal iš dalies ir pats tą prie to prisidedi, kuriame geriausiai realizuoja savo savybę, savo žinias, savo kompetenciją, savo kažkokius tai gebėjimus. Ir iš tiesų tada jautiesi gyvenas prasmingai. O tada, kai darbas yra šventė, iš tikrųjų, kaip yra juokaujama, net nepastebi,
kad dirbi, nes nėra tos skirties, kad kažkas nuobodu, neįdomu, kažkokia priedermė tam tik tai, kad gautum atlyginimą ir jau kita erdvė, kurioje neva gali būti savimi. Iš tikrųjų, kažkaip taip jau sutapo, kad persismelkė ta mano ir poilsis, ir ne, uždarbinė veikla, ta meilė istorijai, kurią laikau ne kaip kažkokia tai senienų sankaupa, bet kaip dalykus, kurie yra aktualūs šiuo laikiniu požiūriu. Bet aišku, taip susiklostė, kad iki darbo muziejuje dirbau tik universitete ir nemažą laiko dalį taip pat ketvirtą metų, beveik jau daugiau, dirbau, reiškia, rašiau disertaciją, tą galima buvo daryti taip pat nemažą dalimi ir namuose, dėl to turėjau galimybę, iš tikrųjų retą moterį, galimybę suderinti pareigą auginti, prižiūrėti vaikus. Tai kol augo dukros, iš tikrųjų daug dėmesio skyriau namams, derindama tiek studijas, tiek studijas doktorantūroje, tiek mokslinių tekstų rinkimą, rašymą ir dėstymą. O dabar, kai jau vaikai užaugo, kai jos turi savo gyvenimą, tai iš tikrųjų galiu šiek tiek daugiau laiko skirti ir darbui, kuris iš tikrųjų yra, na, mano saviraiškos erdvė. 2012 metais Magdeburge Jolantai Karpavičienei įteikta prestižinė Eikės von Rebhof premija. Ši premija nuo 1998 metų skiriama Vokietijos ir užsienio mokslininkams, kurių tyrimai prisideda prie vidurinės Elbės regiono kultūros ir istorijos gilesnio pažinimo, Saksonijos istorinio regiono praeities ryšių su kitomis Europos dalimis atskleidimo. Kilo mintis, kad reikėtų pasidomėti, o kasgi ta Magdeburgo teisė yra, kaip jinai yra suprantama Lenkijoje, kaip suprantama Vokietijoje ir taip toliau. Ir taip susiklostė, kad atsirado kontaktai, atsirado profesorius Viluveitas, kuris Würzburgo universitete tuo metu dirbo, jis yra beje mėmelenderis, tai yra gimęs dar prieš antrą pasaulinį karą Klaipėdoje, vėliau su tėvais išvažiavęs į Vokietiją. Ir vėliau, kaip jis taip pats pasakojo, jį labai nustebino mano laiškas, kuomet kreipiausi jį prašydamas stažuotėjai, kad galėčiau susipažinti su istoriografija, apskritai problematika. Ir jį labai maloniai nustebino, kad apskritai, kaip jis sakė, iš to rytų Europos pasikeitus politiniam aplinkybėm atsirado žmogus, kuris domisi dalykais, kurie po karo dėl politinių aplinkybių buvo tiesiog draudžiami, nes tai buvo susijęs tokiais delikačiais klausimais vokiškos kultūros sklaida į rytus ir panašiai. Na ir tada aš turėjau galimybę, vėlgi ačiū nepaprastai savo mamai, kad jinai 4 mėnesius mano mažas dukrytės paglobojo. Ir aš galėjau jau sistemiškiau iš tikrųjų pradėti domėtis tą temą, kuri man atsivėrė kaip ištisas naujas pasaulis, nes mes apie ją ankstesnėje istoriografijoje Lietuvoje beveik nieko nežinojom, neturėjom galimybių ją domėtis. Ir paaiškėjo, kad tai yra bendraeuropinis reiškinys, viena iš bendros Europos istorinės, Europos identiteto savasties dalių, kuris iki šiol ir toje pačioje Vokietijoje ir kitose šalyse buvo mažai tyrinėtas. Ir tada suvokiau, kad tas mano pasirinkimas tyrinėti Magdeburgo teisę, moters situaciją Vilniuje, Kaune 16 amžiuje, siūlo puikią galimybę suvokti, kaipgi ta Magdeburgo teisė sklido, reiškėsi Lietuvoje ir kartu tą matyti platesnėme europinėme kontekste. Magdeburgo teisė, jos reikšmė ir svarba yra ta, kad jinai aktuali ir dabar, nes miestai ypatingai siekiantys savo istoriją sureikšminti, suvokti europiniam kontekste, na, žinoma, ta Magdeburgo teisė labai iškelia ir atitinkamai tai aprėpia daugelį vietovų tiek Lietuvoje, tiek Ukrainoje, Baltarusijoje ir taip susiklostė, kad iš tiesų istorinė tema tampa aktuali ir šiuolaikiniais laikais, ypatingai Ukrainoje, Baltarusijoje, kur ir politinis aspektas yra nepaprastai svarbus ir dėl to dabar jau, pavyzdžiui, Magdeburgas iškėlė tokią idėją ir aš jau dabar tampu tarpininku net ir į savivaldos, ir į politikos, ir diplomatijos lygmenį perkelti tuos aspektus, kad iš tiesų pažindami Magdeburgo teisę, suvokdami jos reikšmę šiuolaikiniais laikais, mes galime iš tikrųjų burti tų europinių miestų šeimą ir yra planuojama daryti didžiulį forumą, paskelbti Europos kultūros manifestą, akcentuojant, kad kultūra visuomet vienijo Europą ir dabar turėtų būti svarbus bendros Europos gyvenimo dėmuo. Jolanta Karpavičienė yra 2012 metais išleisto leidinio, kuriame aptariama valstybės notariato raida, tai Lietuvos notariato istorija, sudarytoja. Ji taip pat monografijos Moteris Vilniuje ir Kaune 16 amžiaus pirmojoje pusėje gyvenimo sumiestinimo Lietuvoje atodangos autorė. Tai buvo netyrinėta, įdomi, daug atradimų dovanojusi tema. Apie moterį, kaip sakė Jolanta, atskira kalba.
Pažindami moters padėties aspektus, mes iš tikrųjų galim daug daugiau pasakyti apie Lietuvą Europos civilizacijų kontekste. Ir iš tikrųjų galiu drąsiai sakyti, kad moteris Lietuvoje buvo europietė, tuo požiūriu, kad Lietuvoje kitaip negu rytų kraštuose buvo individualių šeimų struktūra, ne bendruomeninė sankloda, bet individualių šeimų, kurioje, jeigu mergaitė yra gimusi teisėtoj santukoj, jinai turi turto teisės. Tu privalo tėvai jai skirti kraitį, jeigu jinai nepakėlė rankos prieš tėvus, neįžeidė, ar kitaip jų reiškia, su jais nesugadino santykių, jos vyras gali ateiti į teismą ir išsireikalauti kraičią. Ir va tada tos turtinės teisės jos yra apibrieštos įvairiais juridiniais, teisiniais dalykais, jau užfiksuoti Lietuvos statute. Jame yra ir pirmajame, ir kituose net atskiras skyrius, kuris taip ir vadinasi, apie moterų lytį ir merginų ištekinimą. Tai tas pats profesorius Viluveitas, kuris jau dabar daugiau susipažinęs su ta tema, pasakė, jeigu Europos tyrinėtojai žinotų šitą fenomeną plačiau, tai iš tikrųjų jie tą daug sėkmingiau išnaudoto. Nes tai yra iš tikrųjų fenomenas Europos požiūriu ir turtinė teisinė moters padėtis buvo apibriešta pagal Europos standartus, taip galima sakyti. Jolantos Karpavičinės, kuris sako, kad Lietuva tėvynę gimtą į kraštą galima mylėti ir gyvenant kitose šalyse, ir tai netrukdo būti lietuviu ar ignaliniečiu, palinkėjimas mums visiems. Visų pirma, yra labai svarbu išlaikyti tą žingeidumą su savo kraštu, su savo praeitimi, su savo istorija, suvokti, kad tai nėra neįdomus dalykai surašyti geltonose puslapiuose, suvokti, kad istorija tik tai tada turi ateitį, jeigu jinai yra svarbi mums. Ir iš tikrųjų, va ta šiluma turbūt su savo aplinka, suvokimas, kad istorija, mes patys prasidedame nuo ten, kur mes esame gimę, tarp tų žmonių, su kuriais augome, su kuriais brendome, kuriems už tai esame nepaprastai dėkingi, kurių puoselėtas įdėktas vertybės perduodame savo vaikams ir pažindami savo kraštą, suvokdami, kad niekas kitas, ne valdžia, ne kažkokie kiti žmonės, bet visų pirma tu pats, kiekvienas iš mūsų esam už tai atsakingi, manau tada ir Ignalina, ir Lietuva turi ir turės ateitį. Tai buvo pirmoji mūsų pašnekesio dalis, kurio tikslas – pristatyti kraštietę, kurią galime didžiuotis. Kitose laidose pakviesime į ekskursiją po Nacionalinio muziejaus Lietuvos Didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmus. Tai bus virtuali kelionė su Jolanta Karpavičiene Lietuvos istorijos vingiais. Viena iš Ignalinos krašto muziejuje veikiančių ekspozicijų ne tik priminė mums dar neseną praeitį, bet ir paskatino panaršyti po prisiminimus. Plačiau apie šią ekspoziciją mūsų reportaže. Turbūt kiekvienas ignalinietis žino, kad čia prie kultūros ir sporto centro įsikūręs Ignalinos krašto muziejus. Tačiau dar visai neseniai, vos prieš keletą metų, čia buvo civilinės metrikacijos skyrius ir savaitgalys šurmuliuodavo vestuvininkai. Tai prisiminėme neatsitiktinai. Teisingiau, tai priminė viena muziejoje rengta ekspozicija. Bet gal apie viską iš eilės. Užeikime į vidų. Mūsų sudominusi muziejos ekspozicija atidaryta prieš metus. Tai autentiškų Ignalinos krašte vykusių vestuvių nuotraukų paroda. Čia surinkta per 40 nuotraukų, kurios atkeliavo iš Daugeliškio, Didžiasalio ir Tverečiaus seniūnijose esančių kaimų. Dauguma jų darytos 1925-1960 metais. Apie tai, kaip kilo mintis įrengti tokią ekspoziciją, pasakoja muziejaus direktorė. Na, kaip žinoma, tarybiniais laikais iš tikrųjų šita salė ir tarnavo tam. Tai buvo santokų salė. Tai vat 2012 metais, kada įvyko muziejaus atidarimas, dar tuometinis meras Bronius Ropė, kažkaip bevaikštant va toj salėje, nu, taip bekalbant, va, o kodėl, pavyzdžiui, va čia iš tikrųjų netkurti, nu, va, tokios vestuvinės kažkokios ekspozicijos, galbūt kažkokios nuotraukos, senovinės nuotraukos, galbūt kažkokie tai išlikę tie baldai ar kas. Nu, o paskui taip po truputį pradėjo rutuliotis tokia mintis, kad tikrai pabandyti surinkti kažkokias nuotraukas, surinkti kažkokią atributiką vestuvinę, gal paieškotų baldų, kurie čia stovėjo. Na ir pirmiausia, pradėjau nuo nuotraukų ir esu labai dėkinga seniorų klubui Rudenėlis ir Ignalinos viešai bibliotekai, nes kiek čia vat, yra tų nuotraukų, tai didžioji dauguma tų nuotraukų yra grinai vat, atneštų būtent tų žmonių.
Nu, paskui, kada susirinkom nuotraukas, kaip žinot, tos nuotraukos, jeigu čia matėt, yra gan senos, yra netgi 1925 metų nuotraukos, tai žinoma, jų būklė, suprantamai, buvo labai, kai kurių labai nekokia, paplėšytų ir pateptų, nu, ir mažo formato. Tada pradėjau ieškoti žmogaus, kuris tas nuotraukas kažkaip sutvarkytų, retušuotų. Atradau tokį žmogų, kuris padarė tą darbą. Nu, toliau jo tokie darbai, kurie privedė iki tokio finišo. Šiuolaikiniams žmonėms, pripratusiems prie technologijų, mėgstantiems asmenukėse ar net fotosesijose įamžinti kasdienės ir šventinės savo gyvenimo akimirkas, gali atrodyti, kad tai nieko ypatingo. Bet jei pamėginsime mintimis nusikelti į 20 amžiaus pradžią, kai fotografijos buvo toli gražu ne kasdienis dalykas ir tekdavo arkliais ar pamėginkite įsivaizduoti sunkvežimiu, įveikti nemažai kelio, kad pavyktų įamžinti vestuvių akimirkas, viskas atrodys kitaip. Šią ekspoziciją papildo ignaliniečių padovanoti praėjusio amžiaus vestuviniai rūbai, sintezatorius, kuriuo grojamas Mendelsono maršas čia skambėjo daugybę kartų. Kaip eksponatai į šią, dabar jau muziejaus salę, po ilgų paieškų sugrįžo ir masyvus stalas bei kėdės, kuriuos prisimena turbūt visi, kas savo santuoką registravo čia buvusiame civilinės metrikacijos skyriuje. Pradėjom rinkti, nu ką dar iš atributikos, pradėjom rinkti muzikos instrumentus. Tai buvo pirmas toks pradinis. O paskui netikėtai mums pasiūlė, atrado tuos baldus, kaip mato, tas stalas ir šitos tumbos. Jos iš tikrųjų čia ir buvo, tuo laiku čia ir stovėjo. Nu, ir mes jas su pagalba, žinoma, atsitempėm, atsinešėm, atvežėm, sustatėm. Nu, vat ir gavosi tokia, nu, tokia vat ekspozicija. Ar susilaukė šitą parodą dėmesio? Visi, kurie užeina, visi visada čia užeina. Nu, kurie buvę, žinoma, nors kartai, žinokit, ateina ir tie, kurie ir jau buvę. O šiaip tai, kada iš tikrųjų atsidarė tą parodą, tai tikrai labai daug žmonių atvažiavo net iš Šiaulių buvo ir iš Kauno buvo, giminaičiai, kurių tikrai nuotraukos čia pakabintos. Tai vat tuo momentu po atsidarimo, tai tikrai žmonės domėjosi ir labai džiaugiasi, kad va iš tikrųjų nu, ateina ir mato savo, juk kiekvienam artimas žmogus brangus, jisai to labiau pamatyti jį čia ir tokio erdvėje gražiai, iš tikrųjų visi sako, kad nu va, ateini, tai tokia gražiai erdvė, taip gražiai ir žmonėms žinoma, kad patinka. Rodydama nuotraukas, pasakodama muziejaus eksponatų suradimo istorijas, muziejaus direktorė kalbėjo ir apie tai, kad tikisi, jog ši ekspozicija dar auks. Tad jei turite senų mūsų krašte vykusių vestuvių nuotraukų, galite kreiptis į direktorę ir jomis šią ekspoziciją papildyti. Direktorė minėjo, kad ekspozicija daug šiltų jausmų sukelia tiems, kurie čia randa pažįstamų veidų. Tuo įsitikinome, pasikalbėję su Irena Balachovičiene, kurios tėvelių vestuvių nuotrauka čia yra. Kaip bibliotekoje jau paprašė mūsų atnešti nuotraukų, kas turim, iš pradžių tai buvo dviejonių. Ar duoti nuotrauką, ar neduoti, bet tikrai žinojau, kad turiu tėvelio nuotrauką. Nu ir padaviau, nu, po to kažkaip tai apsimiršo, o dabar labai labai džiugu, kad nuotrauka yra šitoje salėje. Buvo turbūt ir per parodos atidarymą. Kaip jautėtės tą pirmą kartą ją čia pamačiusi? Labai labai šiltai, nemoku net apsakyti. Buvo labai labai džiugu, kadangi tėvelių vestuvės buvo 1957 metais, spalio 19 dieną. Jie kartu išgyveno nuo 50 metų, mamytė jau mirė 2008 metais. Tai man buvo labai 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 džiugu, kad aš patariau šitą žingsnį, atdaviau nuotrauką ir dabar nuotrauka puikiuojasi šioj didžioj gražioj salėje. Nemoku žodžiais apsakyti to jausmo, kai dabar žvelgiu į šią nuotrauką. Taip širdį šilta, taip gera, nekartą kartojo ponia Irena. Ar verta tėvelių vestuvių nuotrauką eksponuoti muziejuje, abejojo ir brolis. Tačiau pamačius nuotrauką čia ir jį užplūdo emocijos, pasakoja ji. Mamytė buvo iš Praslavo rajono, tai iš dabartinės Baltarusijos, o tėvelis Prūčių kaime gyveno. Ir nu, vestuvės... Kaip tėvelis važiavo pas mamytę į Baltarusiją, ten jie važiavo su sunkvežimiu, kas tai ne, ne, nu, dabar jau
neįprasta. Vestuvės buvo 3 dienas. Šeštadienį buvo pas jaunąją bažnytinė santoka Šliuba paėmė Puškų bažnyčiai ir po to su sunkvežimiu važiavo būtent padaryti tuos nuotraukus. Pasakodama apie tėvelių vestuvės, kaip didžiausia relikvija, ponė Irena rodo mamos vestuvinį žiedą. Tėveliai kartu nugyveno 50 metų, man jis be galo brangus, kartojo ji. Ko gero ne vienam tokie prisiminimai, tokios relikvijos sušildo širdį. Tačiau žvelgdamas į šias nuotraukas, klausydamas pasakojimų, kaip vestuvininkai važiuodavo sunkvežimiu, nejučia susimastai, kaip smarkiai viskas pasikeitė. Ko gero daugeliui, tai gražiausia gyvenimo diena, kurią gera prisiminti ir po daugelio metų. Beje, kada buvo jūsų vestuvės? Prieš 15, 20, 30, o gal 50 metų? Ar kada domėjotės, kaip vyko jūsų tėvų ar senelių vestuvės? Ar pagalvojote, kad tai jau praėjo šimtmetis? Šios nuotraukos, ši ekspozicija paskatino mus pasidomėti, kaip vyko praėjusio šimtmečio vestuvės. Bet apie tai jau kitose mūsų laidose ir reportažuose. Sveiki sulaukę kalendorinės žiemos. O žiema jau pabandė parodyti nagučius. Rajone kai kur naktimis temperatūra buvo nukritusi iki 14 laipsnių šalčio, bet apie gruodžio orus truputėlį vėliau. O dabar apie ką kitką. Pavasarį ir ankstyvą rudenį derima kelia šalnos. Vasara gazdina kruša, škvalai, perkūnijos. Rudenį dažniau ūžauja audros. O štai yra vienas meteorologinis reiškinys, su kuriuo susitinkame beveik visus metus. Tai rūkas. Tiesa, vasarą rūkas būna netoks dažnas svečias. Rūkas – tai pakibusių vandens ar ledo dalelių sankaupa pažemio sluoksnyje, susidaranti dėl drėgno oro atšalimo. Svarbiausias rodiklis rūkui apibūdinti yra matomumas. Kai matomumas sumažėja iki 1 kilometro, reiškinys vadinamas rūku. Jei nuo 1 iki 10 kilometrų – rūkana. Rūkų formavimasis pirmiausia yra siejamas su atvėsimo procesais. Pagal susidarimo sąlygas rūkai skirstomi į kelias kategorijas. Advekciniai rūkai susidaro, kai šiltas oras užslenka ant šalto paviršiaus arba susiduria su šaltu oru ir sparčiai atvėsta. Pavyzdžiui, atidarykite įkaitintos pirties duris ir pamatysite, kaip pro duris veržiasi garai, o tu juk niekas kita kaip rūkas. Spinduliuotiniai, kartais dar vadinami radiaciniai rūkai, susidaro dėl vietovės atšalimo, ypač esant mažai debesuotam orui. Tokie rūkai paprastai susiformuoja slėniuose, virš vandens telkinių ir tirščiausi būna prie saulėj patekant. Mišrus, tai yra advekciniai spinduliuotiniai rūkai, susidaro esant abiem veiksniams. Yra išskiriama ir daugiau rūkų tipų, susijusių su orografija, atmosferos frontais, garavimu, pakrančių miestais. Rūkai Lietuvoje yra gan dažnas reiškinys. Dažniau rūkai pasirodo Žemaičių aukštumoje ir jos apylinkėse. Mūsų rajone vidutiniškai per metus būna 25-27 rūkai. Stichinį kriterijų rūkas pasiekia tada, kai jis trunka 12 ar daugiau valandų, o matomumas būna nedidesnis kaip 100 metrų. Na, patys suprantate, kokie nemalonumai laukia vairuotojų, lakūnų, kada yra toks blogas matomumas. O dabar sugrįžkime atgal. Tad kokie yra orų spėjimai? Pirmosiomis gruodžio dienomis buvo pasklidusios kalbos, kad mūsų laukia ne tik šaltas gruodis, bet ir šalta žiema. Jau po kelių dienų šie teiginiai nebuvo tokie kategoriški.
pradėta teikti, kad gruodžio orai bus tokie, kokie ir turėtų būti mūsų krašte. Tai yra Ignalinos apylinkėse gruodžio vidutinė temperatūra turėtų būti apie 3 laipsnių šalčio, o kritulių apie normą, tai yra apie 45 mm. Šiuo metu jau krypstama link to, kad gruodis bus šiltesnis, bent jau vienu laipsneliu neįprasta, o kritulių iškris truputį daugiau. Panašiai galima apibūdinti ir šią žiemą. Prognozuojama, kad ši žiema bus šiek tiek šiltesnė. Permainingi, bet ne šalti, rudenį primenantys orai mūsų laukia ir ateinančią savaitę. Išskirtiniai orų bruožai bus tai, kad dažnai kris mišrūs krituliai ir pūs gūsingas vėjas. Ornitologai, stebėdami paukščius prie Kuršių marių, irgi pastebė, kad paukščiai dar nelaukia žiemiškų orų ir elgiasi lyg būtų ruduo. Artėja šventos kalėdos, nauji metai, o beje, šilčiausia sausio pirmoji Ignalinoje išaušo 84 metais. Tada buvo 6 laipsniai šilumos, o šalčiausia buvo 78-79 sandūra. Tada smaginosi net 30 laipsnių speigas. Tad kokie be būtų orai per šventės, tegul jie jums nesugadina šventinės nuotaikos. Jau pats laikas pagalvoti, kur ir kada įsigyti eglutę, kuri per šventės, kurdama pakilę nuotaiką, puikuosis mūsų namuose. Iš miškų į mūsų namus kasmet atkeliauja šių švenčių akcentas žaliaskarės. Didesnės ar mažesnės, jos džiugina ir kuria mūsų namuose šventinę nuotaiką. Kad nuotaikos nesusigadintume, miškininkai įspėja nukirsti eglutę privačiame miške, nusikaltimas vagystė. Savavališkai nukirsta eglutė valstybinėme miške užtraukia administracinę atsakomybę baudą nuo 50 iki 100 litų. Todėl verčiau įsigyti eglutę teisėtų būdų. Prekyba eglutėmis jau prasideda. Urėdijoje glutėmis pradėsime prekiauti nuo gruodžio 15 dienos, kaip ir visą laiką mūsų dirbtuvių kieme Žušilės gatvėje, o kaimo gyventojai galės nusipirkti glutės girininkijose, užsukai girininkijas. O kainos tų eglučių? Šiemet kainos eglučių lieka tokios pačios kaip praeitais metais, nuo 10 iki 60 litų, mažiausia 10 litų, o 2,5 metrų ir aukštesnės eglutės 60 litų. Kokios eglutės yra populiaresnės? Pastaraisiais metais dažniausiai žmonės įsigyja vazonėliuose eglutės, bet mes jų neturime, nes specialiai neauginame, tai tokias eglutės pardavinėja, kiek žinau, Maksima, Norfos centrai. O kirstos eglutės, tai jos mažiau populiarios, dažnai nusiperka plastikinės, nes jos nebyra, nemeta spyglių, mažiau šiukšlina namuose. Ir šiemet bus tęsiama tradicija, kai prieš šventes miesto aikštėje visiems norintiems bus dalyjamos eglučių šakos. Tai organizuoja generalinė miškų urėdija, aplinkos ministerija ir visos urėdijos Lietuvoje. Ignalinoje bus dalinamos šakos gruodžio 18 dieną nuo 1 valandos 13 valandos Ignalinos miesto aikštėje. Pasak Jolandos Burokienės, svarbu neatsinešti eglutės į namus per anksti. Eglutę aš manyčiau prasinešti namus reikėtų apie kūčias 23-24 dieną, nes neveltų ir mūsų senoliai taip puošdavo, nes eglutė yra išskirtinis spygliuotis medis, jisai maždaug per 3 savaitės numeta spyglius, išdžiūna ir numeta spyglius, taip kad šitą eglutę papuošta žymiai anksčiau, gali ir nesulaukti naujų metų namuose. Puošdami eglutę ar namus, nepamirškite, kad ateinantys metai – medinės ožkos metai. Pagal rytų horoskopą 2015 spalvos – mėlyna ir žalia. Beje, šiais metais eglutės jau pasipuošusios, gausiai apkibusios kankorėžiais. O liaudės išmintis byloja, jei kankorėžių užderėjo žemai ir daug, reiškia šals anksti. Jei kankorėžiai aukštai, bus šalta žiema. Šalta žiema būrė ir negausiai dygia grybai. Baigdami laidą, primename, kad šiandien 17 valandą Raganiukės teatro aktoriai kviečia į specialią teatralizuotą šou programą Ignalinos kultūros centre su kalėdų seneliu Kalėdų senelio magija vaikams ir jų tėveliams. Bilieto kaina 10 litų. Tai visa informacija šiandien. Viso gero.